kanalas, mano kanalas. Jeigu kažkas čia užsukęs į svečius, mano skalbinių virvės, pradeda popinti mano džiausiai skalbinius. Duok dėlės matuotis, įvačiau savęs, paskui dar jau visi reikia komentarus. Koje, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išpiešti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išvirsti. Tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms individualiai gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėjau. Pasaulio ar sistemas, nepakeisim. Bet save pakeist galim. Taigi, pradėkim keistis nuo savęs ir viskas aplinkui pasikeis. Gerai, kad žmonės tuokiasi, kad demografijos problemas spręst padės šitai mūsų lietuvėliai. Bet kai atvažiuojat kažkur pas kažką į svečius, būkit geri, nemėtykit bikų ten. Juk ne jūs tą žemę tvarkot. Jūs čia atvažiuojat pasidžiaugti, pasisemti kažkokios energijos. Lietutis apalėjo, neturėjo ką veikti, kiebra visi parūkė, pys, sumėtė bikus. Kodėl jūs savo kieme nemėtot bikų? O gal mėtot, ką? Bent jau mano kieme toks prašymas, nemėtykit tų bikų. Ašgi nedraučiu čia atvažiuot, mašinas pasistatot, vaikščiot tarptų čia skultūrų, visą kitą, bet nafik šiukšlinat, ką? Blin, vis tiek iš to budulizmo lygio neišlendat, ne? Nenoriu dabar aš jums gadinto šventės čia, blin. Bet kada nors, prie progos pasakysiu, blin. Baikit šiukšlint savo kiemuose. Kitų kiemuose, tai ir pagyvensim galbūt šiek tiek švaresniai šalyje. Ir taip apšiktas kiekvienas kampas čia. Nori išsaugot kažką ateičiai, dabarčiai ateičiai einiams. Tokius tai ne, urbanizuoti, civilizuoti, civilizacijos artefaktus, mėto bikus. Nelabai gerai.